Esu Valentinas Muzikevičius, į stovyklą patekau su draugu kartu, pakviestas pareigūnų pakruojo. Policijos profesiją susidomėjau jau ganėtinai senai ir šitokie užsiėmimai, šitokie stovyklos tikrai dar labiau pritraukė siekti tos policijos karjeras. Kolektyvas tikrai pasakiškas, žaidžiam žaidimus net ir su policininkais. Save įsivaizduoju daugiausiai patruliu, daugiau nežinau, kaip gyvenimas duos. Sveiki, esu Benediktas Vaitiekūnas, kadangi esu policijos rėmėjas, pakvietė sudalyvauti policijų stovykloje Akmenės rajone. Ir atmosfera tikrai labai smagi, žmonės labai šilti. Pareigūnai atrodo kelyje labiau aršus, o čia tokie negrėsmingi, šilti žmonės. Nepasikėlę, labai smagu. Sveiki, aš esu Kristupas Remeika, su iš Pakruojo rajono. Noriu pakalbėti apie stovyklą. Stovykla iš tikrųjų patiko, visi draugiški, buvo sportinių rungčių įvairiausių, nuo krepšinio iki tinklinio. Aišku, patyriau traumų, kaip ir be kiekvieną sportą, tas nėra neįmanoma.
Bet visa kita labai patiko. Žmonės draugiški, policininkai irgi. Nu, jo, visi draugiški. Į stovyklą patekau per Pakruojo bendruomenės pareigūną. Tiesiog pakvietė mane ir mano draugą ir nusprendžiau atvykti. Tai tiek. Sveiki, aš esu Nojus Trackis ir tiesą sakant, dar šią savaitę net nebuvau supažinintas su šią idėją, iki kol manęs nepakvietė draugas. Stovykla kursantas dienai tikrai buvo naujas įspūdis man. Nebuvau susidūręs nei su policininkų vidiniais gyvenimais, nei su kaip jie elgėsi nuo pareigos. Šiaip, kaip prisiklausys įvairių stereotipų apie policijos pareigūnus, kurie yra dažniausiai neigiami, tikrai galiu paneigti. Šiandien pamatęs tai, ką pamačiau, susidariau kitokį įspūdį. Pareigūnai yra draugiški, jie yra savi, jie yra tikrai mandagus ir malonus. Stoti į policijos pareigas niekada nebuvau pagalvojęs. Ši specialybė buvo man tikrai išoriška. Net negalvojau, kad esu pajėgus tokiam darbui, bet šiandien susidariau kitokį įspūdį ir, kaip ir draugas sakė, gyvenimas parodė.